Na va, o pradėsim tada, kaip ir buvo numatyta, nuo Kauno geto policijos, slaptosios Kauno geto policijos dienoraščių. Kaip, aš neatsimenu kitos panašios situacijos Lietuvoje, kad taip arti laikė, viena kitos išeitų dvi knygos, bet su to pačiu turiniu, praktiškai iš to paties šaltinio, iš jidiš kalba parašyto teksto, jos abiginio. Tačiau, kaip matom, apipavidalinimas skirtingas ir viena vadinasi Šapselio Zilberkraito dienoraštis, o kita vadinasi slaptoji Kauno žydų getų policijos istorija. Jeigu pavartytumėt, gal kas spėjo, pamatytumėt, kad yra toks pats turinys, nors ne visiškai vienodai suformuluoti pavadinimai. Turinys turiu omenyje, kur sužymėti puslapį. O jeigu versi per tekstą, irgi matysi, kad yra skirtumų. Nors jie, aš bent nepastebėjau, kad jie kažkaip tai labai iškreiptų patį turinį, pačią prasmę. Tiesiog stilistika vietomis kitokia. Yra ir šiokių nedidelių tokių kupiūrinių skirtumų, įvadų, prasme, knygos skirtingos, viena turi du įvadus, vieno autoriaus, kita turi vieną įvadą, kita autoriaus. Na ir kas čia per situacija? Galbūt pradėsim nuo Aleksandro, kuris yra vienas iš dienoraščio leidėjų ir šitą knygą jau yra pristatęs. Šitas bibliotekui ir įvada yra nedidelį parašęs irgi kitas mūsų svečias Arūnas Bubnys. Tai kaip čia vis dėlto yra? Kodėl jūs išleidot knygą tokiu pavadinimu? Labai tiesius klausimus. Na, tavo knygą diena. Labą dieną, aš galvoju, kad mes turim naują knygą ir nuo naujos knygos pradėsim pristatyti. Turėtume būti nauja knyga, naujas pristatymas, mes tik tai sako pakoreguoti šitą, bet jeigu jau dar mums, tai galim pasakyti, kad ta knyga tikrai vienodai yra, išleista iš jidiš kalbos, išskyrus tikriausiai šešis pradinius lapus. Kadangi tie lapai pradiniai, jaučiu, čia yra, čia nėra, pradiniai šeši lapai yra pradžia, reiškia, pirmosios karo dienos. Bet šiandien mes susirinkę apie tą knygą kalbėti apie Kauno getą. Ir kažkaip tai akcentuojama, o šešių lapų nėra ar yra. Mes Kauno geto istoriją, tai mes turim nagrinėti geto istoriją. Tai, kad buvo gete, o ne tai, kad pirmos karo dienos. Pirmos karo dienos aprašytos jau labai daug. Dabar, kada mes tą knygą kaip sako, suradome, jį buvo dingusi, susirado lietuvių kalboj. Įdomi jos tos knygos ir istorija, dabar nekartosim, aš jau pristačiau, aš tada pristačiau, kad pristatėme 50 paveikslų policijos nuotraukų. O dabar tai pagrindą šešių lapų pas mus nėra, kadangi tai yra neteisybė. Kokia ta neteisybė? Yra faktai. Faktai, taip, Lietuvio garažas buvo, toliau Klimaitis buvo, tačiau parašyta ir buvo, reiškia, krepšininkai, kurie laimėjo prieš vokiečių rungtynės ir jiems davė sušaudyti keletą žydų 7 fronte. Tai jau prieš 20 metų šitas buvo paneigta ir dabar mes vėl dedame į knygą, norėdami supriešinti lietuvius ir žydus, vėl iš naujo, šaudė krepšininkai, reiškia, žydus. Jeigu mes rašome apie Lietuvio garažą, tai reikia jame komentarai, kad kažkas, kas ten buvo konkrečiai, ar žydai šaudė, ar lietuviai šaudė žydus, kokie lietuviai šaudė. Jeigu mes sakome apie Klimaitį, reikia išaiškinti, kad jis nebuvo nei LAFO narys, nebuvo nei vyriausybės narys. Aišku, buvo tų partizanų, ne tokie. Partizanų narys organizavo žmogžudžių gaują, kurie nuvėjo į Vilijampolį ir žudė žydus. Antra, aprašoma, kad buvo nukirsta rabino galva, pastatyta
ant lango, šitą, kad visi matytų, to nebuvo. Tai jau yra Virginijos Pučaitės įrodėta prieš 10-15 metų, jį padarė žurnalistinį tyrimą, apklausė kaimynus, visi patvirtino, taip, Rabinas buvo pakartas, bet nebuvo tai padaryta. Net Chaimas Bergmanas, kurį visi gerai žinom, jisai veda turistus, įrodo, va toj, prie to yra dabar tas namas, va čia toj rankinėj buvo padėta galva. Aš sakau, Chaimai, kodėl tu meluoji, turistam labai įdomu. Taip, iš Izraelio atvyksta, turi, o kaip tu lėktuvė žudinė galvą ir padėjo. Dabar gerai, mes kada knyga buvo klausimas, nu reikia komentarų. Jeigu lietuviai rašytų komentarus, žydam nepatiktų. Jeigu žydai rašytų komentarus, lietuviai nepatiktų. Taip ir atsitiko, toj knygoje yra žydiškai komentarai visi, ne vieno lietuvių nėra, įdėti 6 puslapiai. O jūs pažiūrėkite, ar ten yra nors vienas komentaras, ar ten šaudė, ar ten šaudė krepšininkai žydų savinė. Nėra ne vieno komentaro prie 6 puslapio. Yra 60 puslapių. Taip, bet jie nėra prie tų puslapių. Jeigu kas paims tą knygą skaitys, tai jūs tai kaip Gebelsas. Duokite neteisybę, 10 kart kartokite ir bus teisybė. Ot naudojame vokišką, kaip sako, racionalumą. Jeigu jie būtų idėjęs, yra tie 6 puslapiai, tegu jie ten parašo komentarus. Prie kiekvieno tenai, o tada būtų kita kalba. Antra, jie domėsi tik šito. Reikia domėtis šito Kauno geto, kad tie policininkai sovietinių laikais buvo teisiami. Sovietai teisė žydus, policininkus, 5 teisė, vienas tenai dėl sidabro, ten neimsim baudžiamą bylą, bet 4 policininkai nuteisti po 10 metų kalėjimo gavo. Lietuvos ypatingą archyvę naikyti rasit bylas. Ir įdomiausia tai, kad nepriklausomas Lietuvos laikais 3 policininkam reabilitacija buvo. Viena tik tai Kopenbana nereabilitavo, todėl kad jis mėgo tie policininkai eiti su lazdom ir mušti savo tėvynainius. Tai ir paliko nereabilituotą. O kada lietuvi kokį portaraištį reabilituoja, kos kyla tarp žydų triukštų, o jie reabilitavo tokį portaraištį. O kai policininkus reabilitavo, jie pamiršo. Reabilitavo, jie nieko nepadarė, turėjo tvarką įvesti, kai policininkai ir pas mus visokiam guminiam kulkom šaudo. Įstatymas yra, reikia tvarką palaikyti ir tą daro. Aleksandrai, aš pasinaudosiu dabar vedančią teisę ir kadangi, kaip sakiau, turim būti labai efektyvus ir suspausti laikę. Gerai. Tai aš įsiterpsiu. Galbūt aš padariau klaidą, nepadarydamas trumpo įvado apie šitas knygas. Galbūt ne visi žino apskritai, apie ką čia yra. Istorija yra tokia, trumpai sakant. Kauno gete, kaip ir kitose getuose, buvo vokiečių įsakymus organizuota pačių žydų policija tam, kad prižiūrėtų žydus ir būtų tarpininkas tarp vokiečių administracijos ir žydų, kurie turėjo atlikti įvairius darbus metais. Jie buvo tarsi tarnyboje pas vokiečių. Ir sovietai atėjo tos tarnavusius policijos teisę, kaip kolaborantus su vokiečiais, su frakcijais. Ir jų situacija tokia labai, labai keista. Žinom, kad ir Vilniuje egzistavo, ir Kaune. Tačiau Kauno geto policija, eidama į tą policiją, dar vienos gyvos, netgi liudininkės žodžiais, tai yra Dita Zupavičienė, iki šiol gyva Izraelyje moteris, kuri čia lankėsi irgi ne kartą ir pasakojo, kaip jos vyras Zupavičius, Julius, būdamas to Judenrato policijos viršininko pavaduotojas, pasikvietė kartu su draugais ją ir rodė. Rodė kaip vienam iš kambarių į žemę prie krosnės užkasama metalinė dėžė su dokumentais, kuriuose ta Kauno slaptoji žydų policija fiksavo nacių nusikaltimus, gyvenimą, getę ir įvairiausius įvykius. Plius slapta fotografas Kadušinas su pasidarytų fotoaparatu ir tai šiems laikams yra begaliniai svarbi
medžiaga. Ta duobė buvo, į tą duobę buvo įkasta metalinė dėžė su dokumentais. Julių Zupavičių, kadangi jie, eidami į policiją, jie ėjo tuo pačiu metu į slaptą, kaip ir čia vadinasi, slaptą organizaciją, slaptą žydų organizaciją. Vienu metu priklausyti ir policijai, vokiečiams tarsi tarnauti, ir tuo pačiu metu slapta davė pasižadėjimą daryti viską, kad padėtų išgyventi savo tautiečiams. Organizuoti gelbėjimą, vaikų išnešimą, išvedimą iš geto, suradimą jam prieglobšio maisto ir taip toliau, taip toliau. Daugelį dalykų. Aišku, jie turėjo atlikti ir savo funkcijas, prižiūrėti tvarką, kartais mušti, kartais nežinau ką daryti, apsimestinai mušti, neapsimestinai mušti. Jos tai vieni mėgo, gete, kiti nemėgo. Bet faktas, kad tie dokumentai išliko, Dita grįžusi iš Štuthofo, nesugebėjo jų su vokiečių kareivių belaisvės vyro pagalba iškasti, nesurado, jie buvo surasti tik sovietiniais laikais. Bet į viešumą išėjo tik nepriklausomybės laikais 96 gal kokiais metais, kada jau Lietuvos saugumas pagaliau atidarė tą dėžę ir sužinojo Amerikos ekspertai iš Holokausto memorialinio muziejaus Vašingtone, atvažiavo, viską fotografavo ir išleido iš tiesų tokią knygą, ne, anglų kalba, dokumentų rinkinį. Visiškai tokia knyga su tokiu pačiu viršeliu. Aš negaliu jos dabar parodyti, mes ją turim bibliotekoje, bet neskaitoma, kažkas pavyzdžiui. Reiškia, ir žinojau, kad tokia knyga egzistuoja. Bet ir netgi žinojau, kad ruošiamasi tokią išversti ir išleisti. Bet staiga sužinojau, kad atsirado šita knyga, kuri, va, kaip dabar papasakojo Aleksandras, šiek tiek kitaip traktuoja viską. Ir čia yra versija, aš gal nenorėjau tokios diskusijos apie tai, kad kiek ten, va, turi originalą, ačiū labai, iš ko versta šitą knygą. Tai, kad man daugiau, reiškia, diskusija čia šiandien ne apie tai, kas ką reabilitavo ir kas kiek kaltas, kas irgi labai svarbu istorijai, bet knygos galbūt istorija. Nes pagal šitą versiją laikoma, kad tai yra kolektyvinis kūrinys, kad daug žmonių ėjo, nešė savo žinias ir viskas buvo rekorduojama, užrašoma su viena spausdinimo mašinėle ir tai gavosi dokumentų rinkinys. Kiek žinau, šitą vertimą buvo galima išleisti, kadangi jau autorinės teisės priklausė Holokausto memorialiniam muziejui, dar jeigu aš turiu pataisyti. Tai išleisti vienas prie vieno, be papildymų, be pakeitimų ir taip toliau, taip toliau. Šito leidimo leidinio iniciatyva laikėsi kiek kitokio požiūrio, naudojo kitą vertimą, ne iš anglų kalbos, bet Chaimo Bargmano padarytą iš jidiš kalbos iš originalo, kuris man skambino ir sakė, kad jo manimu abu leidimai yra reikalingi, nes šis leidimas patvirtina kai kurios jo keliamos versijos istorijos, kad egzistavo du getai. Čia po šių kupiūrų nebelieka to faktu, kad buvo du getai. Taip pat iš pirmos skyriaus čia padarytos kai kurio teksto pašalinimai, na, yra leidėjų iniciatyva. Ar tai yra korektiška? Aš apie tai ir norėjau. Galbūt dabar Darius. Ačiū, Žirvinai. Aš noriu pasveikinti ir padėkoti kolegoms už iniciatyvą ir nuveiktą tikrai svarbų darbą. Tai, kad mes turim dvi knygas išleistas, tai rodo, kokia jinai svarbi. Tokiu atveju yra buvę, taip firmoje mūsų universiteto rektoriaus Petro Skarbos pamokslus rengė dvi institucijos. Ir net dvi pratarmės buvo rašomos, paskui paaiškėjo, kad jie greta, kolegos nežinojo vieni apie kitus. Tai mes irgi rengdami šią knygą ir manydami, kad būtina lietuvių skaitytojai, kad ją perskaitytų, nežinojom apie kolegų darbą. Ir apie jūsų. Na, taip išėjo. Taip išėjo. Bet dabar tai tik parodo, koks tai svarbus šaltinis. Tai yra Lietuvos istorijos labai skaudus, labai komplikuotas, labai sudėtingas šaltinis. Ir žydų istorijos, bet ir Lietuvos istorijos.
Ir dabar, man atrodo, mes neturėtume varžytis, mes turėtume taip savikritiškai žiūrėti šituos tekstus ir taip pat Lietuvos skaitytojui atvert kortas, žaisti atviromis kortomis. Tai aš manau, kad yra tikrai didžiulis darbas padarytas, čia Žilvinas pristatė pačią istoriją, šaltinis atrastas karo metais, patekęs į NKVD rankas. Jis atrastas 64-ais ir kolega Budrys yra prisipažinęs, kad jis rusišką vertimą tarnybos reikalams jisai matė. KGB tarnybos reikalams jį naudojo tiesiog sekimui, toliau žiūrėjimui, kur žydų policininkų likimai, kaip bylas toliau kurtų, kaip čia kolega ir minėjo. Ne? Ne viskas buvo išversta, bet gabalai buvo išversti į rusų kalbą. Ir štai žydų kolegos ima ir parengia didžiulį solidų tomą. Ir kas čia yra svarbiausia, kad vienas iš parengėjų, svarbiausias parengėjas yra Kauno geto kalinys, na ne kalinys, bet Kauno gete gyvenęs jaunas žydų jaunuolis tuo metu buvęs, kuris patyrė savo mokytojo tapusio policininku tam tikrą neteisybę ir keitė savo mokytojo tapusį policininku. Iš to rankraščio jis pamato, padeda jam suprast, kągi tie žydų policininkai galvojo patys, kodėl jie taip elgėsi. Asmeniškai žmogus susidūrė su šitą istoriją. Samuelis Šankovskis, jis imasi rengimo, verčia į anglų kalbą šitą knygą ir rašo iš tikrųjų labai autentišką savo liudyjimą po daugybės metų, jau solidaus amžiaus žmogus šitą rankraštį rengęs, vertęs ir jo išpažintis čia yra. Mes galim su juo diskutuoti, bet jį mums pažinti yra labai svarbi. Žmogus, kuris puikiausiai mokėjo lietuvių kalbą, bet po geto, po viso holokausto ją pamiršo. Kaip neapykanto kalbą. Vokiečių išliko, lietuvių kalbą pamiršo. Jo yra labai subtilūs komentarai tekstologinė analizė jis yra padaręs, nes puikiai išmanės ir iš kalbą ir net to šaltinio mašinraščio, tas šaltinis yra mašinraščias ar ne, bet dar primargintas ranka įvairiom pastabom. Jis šifravęs ir tas pastabas ir tai yra labai svarbu irgi, jis atlikęs tokią tekstologinę analizę ir ją pateikė. Taip pat čia yra rimto labai solidaus žydų istoriko Samuelio Kasovo įžanga. Ji aišku yra iš žydų bendruomenės pozicijų. Taip, irgi žydų bendruomenės pozicijų ir mes matom tam tikrą lietuvių vaizdinį. Sukurta ir funkcionuojantį vakarų žydų istoriografiją, tai visiškai natūralu, bet ką daro dabar kolegos? Vadėl ko aš kaip istorikas irgi ginčičias, aš manau, kad negerai yra šitai daryti. Jūs imat ir praleidžiat įvado keletą puslapių, kurie yra surinkti iš tikrųjų žydų policininkų autorių tuo metu iš pasakojimo, ar ne? Apie tai, kas darosi Kauno gatvėse atėjus naciams. Ir kaip elgiasi ir naciai, ir lietuviai. Ir žiaurios, drastiškos scenos, aišku, dalis tų dalykų nėra paliudyta arba kai kurie paneigti. Bet mes pasižiūrėkim, su kokiom žiniom, su kokia informacija gyvena tuo metu žydų bendruomenė, žydų visuomenė gete. Lietuviai yra tie, kurie mus niekina, žemino, žudo. Lietuviai yra tauta, kurios mes privalom neapkęsti kaip savo priešą. Šitaip labai jautriai, iš tikrųjų mes matom, kaip kuriasi įtampos sąlygomis, ar ne katastrofos sąlygomis, priešo įvaizdis, mąstoma tautomis. Niekas nemato žydų gelbėtojų, niekas nemato sudėtingo pačių lietuvių likimo, tai išvaikytos laikinosios vyriausybės, ne. Žmonėm, kurie patyrė žiaurumus ir tai, kad jų šeima išversta sušaudyti, tai, kad jų ten tėvas nušautas, kad ir komunistuojantis sovietų tarnyboje buvęs žmogus, tai yra asmeninė tragedija. Ir tas lietuvių vaizdas, kolektyvinio blogio vaizdas, jis šitaip atsiranda. Ir dėl to tie pirmieji puslapiai, įvadiniai puslapiai, mano supratimu, labai svarbus, mes turim pasitikėti skaitytojų šiandien. Nebūtinai visa tai, kas yra, yra tiesa, taip, kaip jūs minėjote, krepšininkų dalykai tikrai neįrodyti, bet tai yra tam tikra mitologija, ne,
kuri iki šiol yra. Ir mūsų kolegos žydų istorikai, rimti istorikai net nepolemizuoja. Tai ta mitologija yra priimama. Bet mes ją turim pažinti. Lygiai taip pat, jeigu mes, mums šita knyga iš tikrųjų duoda ir labai jinai atvirai, pats turinys knygos yra sukrečiantis. Nes įsivaizduokit, vis dėlto tai yra žydai, intelektualų žydai, išsilavinę karininkai, kurie eina tarnauti. Jie suvokęs, jie eina, na, tokio, mes žinom lietuvišką ir lenkišką Konrado Valenrodo elgesį, ar ne? Aš einu okupacijos sąlygomis, prievartos sąlygomis daryti viską, kad mano tauta išliktų. Ir žaidžiu nešvarų žaidimą, aš apsimetu, lapiai ir liūtis, makiaveliškai elgiuosi. Sąmoningas elgesys. Ir šita bendryje, policijos bendryje, jis sąmoningai šitai elgesi, taip. Jinai į mirtį suiminėja, ieško butuose, tempia ir į darbus prievartinius, ir net į naikinimą, taip. O Vilniaus geto policija siunčiama žudyti Ašmeną savo tautiečių. Ir Jokūbas Gensas leidžia tokiem dalykam vykti, yra žiauri, siaubinga aritmetika, ar ne? Aš žudysiu vienus, kad išsaugočiau kitus. Mūšio lauke elgiuosi taip. Čia ta logika makabriška. Bet štai mums leidžia šitie tekstai suprast žmogaus tragizmą ir bendruomenių elgseną toje situacijoje. Dėl to aš galvoju, pavyzdžiui, mums net padeda suprast, o kaip lietuviai jautėsi 40-aisiais metais, ar ne? Kai jie mato komunistuojantį žydų jaunimą, nuoširdžiai komunistuojantį, sveikinantį sovietų kariuomenę, jie mato žydų politrukus kariuomenėje mūsų, jauni kareiviai ir karininkai, nes jie moka rusų kalbą, jie gali susikalbėti su okupantu, lietuviai rusų kalbos nemoka, žydų jaunimas moka. Jie pakliuvę į represinės struktūras, sutinka ten vertėją, kuris žydų kilmės jaunuolis jiems verčia tekstus į lietuvių rusų kalbą. Jie mato valstybės tarnyboje, niekad anksčiau nematė žydų kilmės žmonių ir jie taip pat tapatina tuos represinėse struktūrose matomų žydų su visa žydų tauta. Ir va šitas psichologinis mechanizmas mane patys sukrėtė, va skaitai, kaip žydai suvokia iš prievartos aktų lietuvių kaltę, ar ne, kolektyvinę kaltę. Ir mąstymas tautomis šitaip atsiranda. Čia šitas tekstas iš tikrųjų psichologiškai yra labai labai stiprus ir mums leidžia pajusti ir tą pavojų mąstymo tautomis, ar ne, bet kaip jis natūraliai kyla. Ir tu negali smerkti, to žydo praradusio šeimą, kuris visus lietuvius vadina žydšaužiais. Jo skausmas, jo kančia ir aptemtas sąmonė ir tai natūralu. Tai natūralu. Šita knyga leidžia šitai suprasti. Dabar dėl paties čia provokuojamo Žilvino ginčio. Aš manau, kad tas ginčas dirbtinis truputėlį būtų, bet tik kelios pastabos. Aš išsakiau savo poziciją, dėl ko tie keli puslapiai yra svarbus. Nes jie leidžia mums suprast tą mitologiją, nes siaubo mitologija leidžia suprast, po kokiom nuotaikom gyveno bendruomenė. Kodėl lietuvių kalba pamirštama, gerai iš jaunystės mokėta kalba, užmirštama. Kodėl, pavyzdžiui, išlieka iki šiol lietuvių tautos kaip žydšaudės vaizdiniai ir dabarties sąmonė ir net žydų profesionalų istorikų. Su jais tais vaizdiniais nesigrūmėma yra. Dėl to aš manau, kad ir tos pratarmės mums yra labai svarbios profesionalių istorikų. Čia Alfonsas Eidintas parašęs yra irgi savo pratarmę, tik mes, kadangi buvom įsipareigojusi leidykla, leidykla nieko nekeist leidėjams, bet lietuviškas žodis čia yra įdėtas, ne pačioje knygoje, bet priedas prie tos knygos. Alfonsas Eidintas apžvelgia, vienas didžiausių mūsų profesionalų holokausto tyrinėtojų, žydų lietuvių santykių, cituojamas beje pačių žydų istorikų čionai Alfonsas Eidintas, ir tai yra svarbus žodis. Bet kas man atrodo, dar į ką aš atkreipčiau dėmesį, į pavadinimus. Mano įsitikinimo dabar, kai aš taip atidžiai labai peržiūrėjau, pergalvojau visus šituos tekstus, kad greičiausiai Šapselis Zilberkveitas bus vienas iš autorių. Ir gal vienas pagrindinių autorių. Bet vis dėlto jis rašo ne dienoraštį. Jis rašo Kauno geto žydų policijos istoriją. Ir tai nėra jo dienoraštis. Jis rašo mes vardu, policijos vardu. Jis kalba kolektyvo, tos bendrijos, policininkų bendrijos balsu.
Ir tas pabrėžiama, pačioj pradžioj tos knygos pabrėžiama mes. Ir toliau mes. Ir vis dėlto Samuelis Šalkovskis yra teisus. Tai jis mato net iš to teksto, labai stropi teksto analizė rodo, kad yra net keli pasakotojai. Kai kuriuos įvykius galėjo žinoti aukštas policijos pareigūnas ir atskiras skyrius iš jo žinių sudaryta. Kai kurie skyriai matosi, kad rašomi apklausų žmonės, kurie, pavyzdžiui, Kaspė, siaubinga Kaspė istorija, gestapui tarnaujančio žydų mokytojo, intelektualo istorija. Bet išdrįsta kalbėti žmonės tik jam dingus iš geto. Patį žydė tada iš tų šaltinių matosi, kad žydų policininkai surenka informaciją, jam pateikia. Vadinasi, tai yra kolektyvinis darbas. Nėra, kad vienas žmogus rašytų savo dienoraštį, jis kuria kolektyvo istoriją ir renka ją iš įvairių šaltinių. Ir žmonės matosi, kad irgi didesnis ratas žmonių talpino tam rašymui, kaupė informaciją ir žinojo apie ją. Dabar, man atrodo, čia labai svarbus yra pasiliudėjimas iš tikrųjų moters, kuri bendravo su Zilbergveitu ir kuriai paliko Zilbergveitas rankraščius, kurie dėja sunyko per potvinį, buvo užlieti ir supuvo, tiesiog su ištežom. Bet kas čia labai svarbu yra šitoje istorijoje, šitame liudyme. Tai, kad Zilbergveitas pasako, aš parašiau, tai yra visiškai natūralu, jis negali išduoti kito. Nežino, kur atsidurs kokia istorija, bus jisai pateikia kaip savo dienoraštį ir viskas, tai moteriai, kuris slepia, prašo paslėpti. Ne? Ir paskui, man atrodo, čia truputėlį yra jūsų apsirinktas sudarė. Jūs pratermėje rašot, kad 41 metais užnešė tos lapus iš moters liudijimo, notaro patvirtinto, kas čia išaiškėja, kad 42 metais tik susitinka, jinai susirga su savo kaimynu, kuris ją lanko, jinai maitina, jam padeda ir kitiem padeda, bet parašo, kad toliau susitikinėjo ir neparašo, kada jinai gavo rankraštį. Ne? Vadinasi, ne 41, ne 42, nes pats rankraštis rašomas dar 43 metų pabaigoje, lapkričio mėnesį yra paskutinieji įrašai. Vadinasi, visa tai tęsiasi ir galėjo pats Zilbergveitas vežamas į vieną iš Kauno fortų, nušaunamas 44 metais pavasarį. Vadinasi, jis tą rankraštį prieš mirtį bus sudaręs vis tiek bent jau 43 metų pačioje pabaigoje arba 44 pradžioje. Tai va čia įvadė, man atrodo, irgi tie tikslai gali suklaidinti skaitytojai. Bet šiaip aš manau, kad lietuvių skaitytojai pasisekė, kad turi dvi knygas, kur aš matyčiau tam tikrą trūkumą šitos knygos. Tai vertimą iš anglų kalbos. Ir tai yra tam tikras trūkumas, nes mes tokį tik leidimą turėjom. O gero vertėjo tekstologo ir tekstologo ir istoriko, matot, čia yra privalumas Samuelio Šalkovskio, kad jis pats visas geto realijas pažįsta. Jis pats tą jidiš kalbą gete vartotą pažįsta. Ir situacijas visas ir yra labai preciziškas tikslus vertimas į anglų kalbą ir to vertimo dabar profesionalai laikos. Bet kai kurie kalbos niuansai, kai lyginė, matai, kad galėjo būti iš tikrųjų labiau įtaigesnis šitas vertimas, aišku, iš originalo visą laiką. Tai kažkoks bendras darbas, miksas būtų išėjęs kokybiškesnis. Aš matau ir vieno, ir kito tam tikrus privalumus. Ačiū. Ačiū, jo, trumpai. Tikrai, su kai kuriam datom, kadangi tas laikas, kai mes dirbom, bet tenai neskritėm dėmesį, bet dėl pirmo to straipsnio, dėl to paragrafo pirmo, kurį mes mėgėjome, jūs sakote, jis reikalingas. Taip, bet yra, reiškia, tokios pastabos prasideda tik nuo antro paragrafo. O pirmam paragrafe nei vienas pasidėlis, šešipus lapai jokio pasadėjęs autoriaus nėra. Jis pasidė, kaip sakote, buvo, gal viską žinojo, nieko pasabos nėra, tik nuo antro pradeda. Tai iškai pirmą praleido, viskas ten gerai. Tai mes neįdėję padarėm geresnį darbą,
kadangi neapgavom skaitytojus, kurie skaitė, kad to buvo, nebuvo, arba reikia paaiškinti. O čia įdėta yra šitas pirmas paragrafas, kas skaitys gerai, nesusipažino, a, čia šaudė žydus, ten ta, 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 krepšininkai šaudė, tie šaudė, ir nėra koncepto, kas tai buvo, čia žmonės, kurie šaudė. Arba reikia leisti tos šešis puslapius atskirai susės komisiją, kad išnagrinėtų. Aiškiai, o čia yra knyga daugumai liečianti apie Kauno getą ir kalbėkime apie Kauno getą. O dabar mes pagrindą nuvertam, va, kas buvo prieš tą, kas buvo prieš tą. Apie tai jau rašyta spaudoj masė, galima paskaityti ir jūsų daug knygose straipsnių yra. Tai, kad aš su jumis nesutinku, tai pirmas tikrai šitoj knygoj, kuri paėmus skaitys žmogus, kuris pirmą kartą skaitys, ne viską suprasdavo, matai, tie šaudė, tie šaudė, tie šaudė, ir paaiškinimo nėra. Yra blogai, mes geriau nepamelavome, o praleidome. O aš gerai galime šitį. O čia pameluota yra, ir visi skaitys melą. Ačiū. O kaip tas su kitom pasakom teisingai, ne? Mano supratimu, istorijos objektyvumas ir faktologija visas yra labai svarbus, svarbiausias dalykas, bet iki jos bandant prisikasti, tiesiog technika, etika ir taisyklės neleidžia koreguoti šaltinių. Šaltinius galima komentuoti, galima interpretuoti, vertinti, bet juos pateikiant, reiškia, tai yra ne visiškai tikslu, ne visiškai mokslinis požiūris ir ne visiškai mokslinė traktuoti šaltinį. Tai manau tokia. Tokia mano nuomonė, o kas dėl komentarų nebuvimo, tai kiek žinau, Holokausto memorialinio muziejaus sąlyga buvo išleisti tokį leidimą. Nieko neprideda. Tai padaryta, suradus išeitį pridedant Eivinto straipsnį. Ir kitos išeitės čia nėra. Čia galima komentarus skelbti, publikuoti, rašyti recenzijas ir taip toliau, taip toliau. Bet jeigu tu imi ir duodi tai, ką turi, iš praeities tu turėtų duoti autentišką. Bet galbūt aš klystu, mes turim profesionalų istoriką, kuris parašė šitam dienoraščio versiją įvadą taip pat. Šiandien gal ne įvadas tokia trumpa pratarmė. Taip, bet ir gerai pažįsta šitą medžiagą ir leidimus, tai būtų labai įdomu išgirsti nuomonę. Pažiūrėsiu, kad Šalkovskio parengta vertimą iš anglų kalbos, kaip dabar paėmėjau rankas, tai kiek spėjau per keletą minučių pervest, tai tik tiek ir susipažinau su juo. Na, o jeigu kalbėt apie tą šaltinį, tai iš tikrųjų su Kauno geto policijos istorijos vertimu į rusų kalbą susipažinau pirmą kartą gal kokiais 96 ar 97 metais, kai atsidarė archyvai, buvęs KGB archyvas Vilniuje, po to jau reorganizuotas į Lietuvos ypatingąjį archyvą. Ir ten tarp daugelio dokumentų, ypač ten buvo toks vienas apyrašas be numerio, visiškai be numerio, tarp daugybė, sakykime, įvairių palaidų dokumentų buvo būtent ir šitos Kauno geto policijos istorijos vertimas į rusų kalbą. Tai žodžiu, aš negaliu pasakyti, kiek jis pilnas, bet ten gana didelės apimties, gal porą šimtų puslapių rankraštis. Šis nepilnas, bet aš jį skaičiau labai senai, prisipažinsiu, gal iš kokių 15 metų paskutinį kartą. Tai žodžiu, aš jau detalių neprisimenu, bet kalbant apie autorystę, tai ten vis tik tai aš pritariu gerbimo Polio pasakymui, kad ten daugiau vis tik tai reikėtų jį vertinti kaip kolektyvinį darbą, nes vartojamas žodis nes, būtent vartojamas nes žodį. Aišku, labai gerai, kad Aleksandras su kolega Valdu, reiškia, surado tuos dokumentus ir bent jau vieną iš rankraščio autorių, būtent Šakselį Zilberkveitą, nustatė, tai čia irgi yra labai reikšmingas dalykas. Tai, sakome, tai nėra jau anoniminis darbas, bent jau vienas, reiškia, istorijos autorius, būtent Šakselis Zilberkveitas yra, kaip sakoma, žinomas, ir tai yra didelis, sakykime, nuopelnas būtent šito dienoraščio autorių. Na, jeigu kalbėt apie
Čia žinoma, ginčytis galima, kiek yra dėl to, kas buvo neįdėta, kas reiškia buvo, kiek prasminga tai buvo įdėta ar neįdėti. Iš tikrųjų, tie įvykiai iki Kauno geto suformavimo, iki 41 metų, getas pradėtas faktiškai 41 Liepos 15, o jau atvertas buvo Rugpjūčio 15, jau buvo pilnai suformuotas. Tie įvykiai, ypač tie pirmos nacių okupacijos dienos ir tie pogromai, kurie vyko Kaune birželio 25, 26, 27, 28 dienomis, jie matosi daugiau, kaip sakoma, yra aprašyti ne savo akimis mačiusių, reiškia, žmonių akimis, bet daugiau vis tik tai galbūt girdėti iš pasakojimų. Man susidarė toks įspūdis. Nes netgi šitoje knygoje, kiek aš vertime iš anglų kalbos, reiškia, ta labai yra pagarsėjusi Rabino Osovskio istorija, kad, reiškia, lietuvių sukilėliai ar partizanai, tai jau vadinami, reiškia, kurie vykdė pogromus Vilijampolėje, reiškia, jie įsiveržė į Rabino namus Osovskio ir nukirto jam galvą ir jo galvą padėjo ant Talmudo, reiškia, tokia yra istorija. Pasakojame, kuri eina labai daugelio, reiškia, užsienio autorių knygose, kuriuose rašoma apie Kauno geto istoriją. Šitą istoriją dažnai kartojama ir Ošerį, ir daugelis kitų autorių tą istoriją kartoja. Bet aš čia pažiūrėjau 83 puslapį šitos knygos, reiškia, jau įvadė rašoma, kad būtent taip ir buvo, kad tos Osovskio nukirto galvą ir ją padėjo ant Talmudo, o jau pačioje istorijoje, pačiame, reiškia, istorijoje policininkų, jau rašoma kitaip, kad reiškia, kad Rabinas, tiesa, pavardės neįvardina Rabino, reiškia, kad Rabinas buvo išvestas iš namų ir sušaudytas, reiškia, prie Nemuno pakrantėje, reiškia, jau pačiame šaltinį pateikiama kitokia istorija, reiškia, gaunasi irgi toksai savotiškas ištaramai, kaip tada buvo iš tikrųjų, bet toks Rabinas buvo, tai iš tikrųjų buvo, mes rado dokumentus, kad toks Rabinas iš tikrųjų buvo, kad toks asmuo yra tikras, kad tai nėra išgalvota pavardė, bet jo nužudimo istorija irgi čia kelia klausimą. Ar iš tikrųjų čia buvo taip, kaip rašo daugelis autorių, kad jam galva nukirsta jo namuose ir padėta ant Talmudo, ar jis buvo išvestas iš namų ir sušaudytas upės pakrantėje. Va čia, nes įvadė rašoma vienai, o reiškia pačiame jau istorijoje rašoma kitaip. Na tai galbūt yra iš tikrųjų daugybė tokių dalykų. Dokumentų išlikusių apie tas pirmasis Kauno dienas, apie sukilimo ir, reiškia, pagaliau ir pogromų dienas, tokių yra labai mažai, bet, pavyzdžiui, irgi yra toks klausimas, ar buvo tokiu atveju, kad žydai, sakykime, irgi apšaudydavo sukilimą. Ir aš matau, kad tokių atvejų ir dokumentų, kurie yra tam Vilijampolės geto fonde Lietuvos centrinėme valstybės archyve yra dokumentų ir ne vienas liūdimas, kad reiškia, kad buvo susišaudimo ir kad reiškia buvo keletas atvejų, kai sinagogos reiškia apšaudydavo, reiškia, gatvėmis ten vaikščiantis patruliuojančius lietuvius. Jo, tai va tokių atvejų. Iš sinagogos. Jo, ir iš sinagogos. Tai reiškia, tokių atvejų matyt vis tik tai buvo, nes ne vienas šaltinis. Tai žodžiu, čia įvadė liktai traktuojama, kad čia išgalvoti dalykai, kad čia pretekstas tam, kad reiškia vykdyti žydų pogromus, juos šaudyti ir panašiai. Tai vis tik tai manau, kad iš tikrųjų buvo tokio atveju, kai buvo šaudoma ne tik iš lietuvių pusės, bet šaudoma ir į lietuvių sukilėlius, reiškia, iš žydų pusės, nes ir netgi tie sovietiniai autoriai, kai kurie Rakūnas ir kiti, kad reiškia, netgi tokią išleidę knygą Klasių kova Lietuvoje, pavyzdžiui, sovietiniais laikais Klasių kova Lietuva, tai apima nuo 40 metų iki 50 metų. Ir tas Rakūnas, pavyzdžiui, aš, nu, čia gali sakyti, kad čia sovietinis istorikas, čia nesąmonė, bet jis irgi rašo, jis traktuoja tos įvykius, aišku, per tą marksistinę koncepciją, kad čia buvo Klasių kova, kad
tarp buržuazijos ir sakykime, nacionalistų, ir darbo žmonių ir panašiai, ir ten, nu, žinote, tos visas marksistinės, leninines koncepcijas, bet jis nurodo ten kartais ir konkrečius tokius faktus ir skaičius, kiek reiškia buvo tokių, kurie kovojo sovietinė pusė ir nurodo ten net keletą tūkstančių 41 metais, reiškia, sovietinių visokio aktyvistų, pareigūnų, kurie neminė vyrs ten tautybės, bet kurie, reiškia, priešinosi sukilėliams, ne raudonarmiečiai, ne NKVD, bet būtent sovietiniai aktyvistai, kurie kovojo su buržuaziniais nacionalistais, kurie, reiškia, rengė sukilimą ir ginkluotus veiksmus prieš tarybų valdžią, pagal tą amfibinę koncepciją. Ir žodžiu, kitas dalykas yra toksai, aišku, čia šaltinių trūkumas negali susidaryti pilno vaizdo, kai nėra pakankamai dokumentų, iš tikrųjų, apie tų, ypač apie pirmų karo ir okupacijos dienų įvykius labai dokumentų iš tikrųjų mažai ir tokį objektyvų kažkokį vaizdą yra susidaryti sunku, bet jeigu kalbėti apie Vilijampolę konkrečiai, tai ir kaip minėjau, buvo atveju, kad šaudoma buvo ir iš žydų pusės. Ir kas įdomu, kad tie, sakykime, lietuvių sukilėliai, reiškia, galbūt nebūtinai ten buvo sukilėliai, galbūt ten buvo dalis ir tos Klimaičio gaujos, kurie, reiškia, apginklavo vokiečių saugumo policijos SD ir reiškia, juos, reiškia, davė įsakymą vykdyti pogromus Kauno mieste. Ten sunku kartais susigauti, ar tie ginkluoti žmonės, ar kokiai struktūrai jie priklausė, nes tai iš tikrųjų buvo didelis chaosas pirmą ką vadinau. Tai buvo atveju, kad reiškia tie ginkluoti lietuviai, pavadinkim taip, neaišku koks jų statusas, kartais jie įsiverždavo į sinagogą, surasdavo ten į juos apšaudžiusius žydus, sakykim, ir juos suimdavo. Bet nešaudydavo juos vietoj, sakykime, bet suimdavo ir po to, reiškia, atvesdavo iš štabo, o iš štabo buvo nurodytas juos siųsti, reiškia, arba į Kauno sunkiųjų darbų kalėjimą, arba, reiškia, į 7 fortą. Ir aišku, tie, kurie pateko į kalėjimą ir į 7 fortą, jie jau Liepos 4, Liepos 6 dienomis buvo visi sušaudyti, žodžiu, bent daugiau kaip. Daugiau kaip 2000 žydų tautybės, reiškia, vyrų daugiausiai, buvo ir moterų, buvo sušaudyti, reiškia, Liepos 4 ir 6 dienomis 7 forte. Tai toks irgi įdomus dalykas, kad nebuvo vietoje, sakykime, vykdomas, reiškia, susidorojimas vietoje, bet, reiškia, pristatoma į štabą, iš štabų siunčiama į sunkiųjų darbų kalėjimą arba į 7 fortą, o vėliau jau. Praėjus, sakykime, ten kelioms dienoms ar savaitėms, tie, kurie pateko į 7 fortą, tai čia tokie, sakykime, niuansai, kurie truputį duoda kitokį vaizdą, negu pateikė, sakykime, kai kurie autoriai rašantys apie Kauno getą, ypač apie įvykius iki Kauno geto, apie pogromus, reiškia, pirmomis okupacijų dienomis ir panašius dalykus. Tai čia dėl tų faktų, kaip sakoma, galima ginčytis ir reikia ir papildomą, aišku, ieškoti dokumentų, bet Lietuvos archyvose jų yra tikrai, manau, jau jie, kurie yra, jau praktiškai istorikai yra peržiūrėti ir čia kažką naujo labai pasakyti ir labai būtų sudėtinga remiantis Lietuvos archyvų duomenimis. Dar kažkur tai. Aš manau, aišku, Jedvašem, aišku, yra Jedvašem holokaustą išgyvenusių liudininkų parodymai, svarbus šaltinis, kuris labai mažai Lietuvos istorikų tyrinėtas. Kitas dalykas, aišku, yra ir dar ir Vokietijos archyvai, nes, sakykime, buvo ir Kauno gestapo aukšti pareigūnai, sakykime, ir galų galia ir tas pats Jėgeris buvo suimtas ir Šmitas, ten jo pavaduotojas. Yra didžiuliai apklausos protokolai, yra Liudvigsburgė, reiškia, specialiame archyve prie Štutgarto, kuriame saugome, reiškia, nacių karo nusikaltėlių tardymo ir teismų medžiaga. Ten ir iš tikrųjų, manau, galima galbūt rasti svarbių dokumentų ir apie tos pirmas okupacijos dienas Kaune, kadangi būtent tas priešakinis būrys, reiškia,
štabėlio, kuris atvyksta jau birželio 24 berods dienos vakare į Vilnių, į Kauną, jis reiškia susitinka su kai kuriais lietuvių buvusio saugumo departamento darbuotojais ir pradeda, reiškia, jau iš karto pradeda organizuoti iš kitos pogromus, kurie jau prasideda birželio 25, jau ir prasideda Kaune pogromus, reiškia. Ne iki vokiečių atėjimo į Kauną, bet jau vokiečiams užėmus Kauną ir ne tik Vermachtui užėmus, bet atvykus, reiškia, Štalekerio operatyvinės grupės akčių šakiniam būriu į Kauną. Nu, čia tokie dalykai, kuriuos, kaip sakoma, reikia vis tik tai papildomų ieškoti dokumentų, kurie nušviestų tos, jeigu juos surastum apie pirmų dienų įvykius. Kas vyksta toliau, ten yra, jau yra nusistovėjęs gyvenimas, jau geto istorija, geto gyvenimas, ir ten labai, jau tie faktai yra, man atrodo, pakankamai aiškiai ir tiksliai išdėstyti, ir skaičiai, kiek policininkai, kada pradėta organizuota policija, kada reiškia kokia, kokie savanoriai buvo, kokie kada įsakymai duoti, kiek žmonių atėjo į policiją, kokia struktūra policijos buvo, reiškia, ir viešai tvarkai palaikyti, ir vėliau ir kriminalinė policija, vėliau atsiranda, reiškia, kalėjimas getė atsiranda, irgi toksai paradoksas, reiškia, pats getas yra kalėjimas, dar tam kalėjimui, tam getė, tam kalėjime, reiškia, atsiranda dar kalėjimas, vienas, kuriame reiškia, jau suiminėjami, kur žydų policija suiminėja tuos geto kalinius, kurie, sakytų, vengia eiti darbus ten, ar padaro kažkokias lygystės, ar kriminalinius nusikaltimus ir panašiai, ir reiškia, juos uždaro į tą areštinę arba getą Kauno getę, reiškia, tokių. Ir teismas ir kiti dalykai, žodžiu, susikūrė tokia mikrovalstybė, reiškia, tai yra, ir pats getas, kaip mini valstybė, toje okupuotoje visoje, reiškia, Lietuvoje. Labai trumpa. Tu 1958 metais vakarų Vokietijų Rūmo mieste vyko teismas prie 10 hitlininkų. Labai daug medžiagos yra pirmas karo dienas. Gargždų žudynės, tai ten 200 sušaudyti birželio 24, Kalvarijos suvalkų postą sušaudyti. Ten turėtume rasti ir kitokius medžiagos. Čia aišku, ne mes. Tam medžiaga yra paskelbta 58 metų spaudoje, bet ji ne visa, yra archyvose, tai jeigu genocido centras domėtų, tai tik gautume geros medžiagos. Čia kur yra? 1958 metų Turmo mieste, vakarų Vokietijoje. Bėda su Vokietijos archyvais yra ta, kad reiškia, ten nėra tokio centralizuoto archyvo, tokio, nu, jis iš dalies yra tas Liudviksburgas kaip centralizuotas archyvas, bet ten, kur vyko nacių, sakykime, karo nusikaltėlių teismai, reiškia, jeigu vyko vienoje žemė, tai to žemės archyvė ir saugoma, o ne kažkokiam centralizuotam vienam archyvę, o tų teismų vyko visose federalinėse ir kokios žemėse ir sistema yra decentralizuota ir norint viską užkirti, reikia aplankyti daug Vokietijos archyvų. Norint aplankyti Vokietijos archyvus ir ten padirbėti, reikia nemažai pinigų, kaip sakome. Čia banali problema, kas finansuotų tokias komandiruotės į Vokietijos archyvus. Bet tikėtumės, o jūs turėtumės? Aš norėčiau dar pasakyti vis dėlto apie šito teksto, kurį mes aptarinėjom, labai kolegos Arūno knyga vertinga, ir ten tikrai, aš tiek susidomėjęs, jau skaičiau, bet prie šitos knygos dar Kauno žydų geto istorijos, ji rašyta iš tikrųjų labai talentingo ar talentingų žmonių, kurie ir kolektyvinę psichologiją puikiai išmano ir ją fiksuoja individualiai. Kokie čia yra portretai iš tikrųjų ir pačių žydų portretai, jų likimai keisčiausi. Vokiečių pareigūnų psichologiniai portretai labai įdomūs, lietuvių pareigūnų psichologiniai portretai. Labai išvalgus tie žmonės, kurie rašė, iš tikrųjų labai mėgino paliudyti ne tik tai šiaip faktus ir įvykius. Mes turim nemažai liudymų, buvo taip, bet čia yra ta psichologinė tikrovė liudyje. Ir čia unikalumas šito šaltinio, man atrodo. Ir pavyzdžiui, net tokie dalykai, lietuvis pareigūnas, kuris karininkas ištiesė žydą ranką ir sako, vokiečiai buvo praeis ar ne,
O mes vis tiek liksim ir turim sugyventi, turim ieškoti sugyvenimo. Ir jie kalbasi, o visi kalbasi su Judenrato žmonėmis, kaip išsaugoti žmogiškus santykius toje siaubo mašinoje. Ir pareigūnų tie niuansai, kiti kaimiečiai, lietuviai kaimiečiai, kurie dar tampa didesniais antisemitais, saugodami getą. Nes jis vargiai gyvena iš to savo pareigūno algos. Ir mato, kad getas gerai gyvena, turtingiau gyvena jo saugomi žydai, negu jis. Ir tas antisemitizmas žydai pastebi, kad jie dar bjauresni antisemitai tampa tie kaimo bernai, kurie mus saugo. Tai va, tie psichologiniai portretai, man tai buvo dar baisiai įdomus dalykas, arba Kasto istorija, aš jau minėjau, intelektualas. Eina tarnauti gestapui, tai mūsų Aleksys Churginas, panašiai. Bet aš pridursiu dar, kad šita pats Kaspis buvo pirmojo sovietmečio NKVD suimtas ir perdomas, ir jis galėjo irgi turėti tokį, reiškia, prieš sovietus labai stiprų nusistatymą. Kas jį galėjo paskubėti į bendradarbiavimą su vokiečiais. Kaip atskleista fantastiška asmenybė, jisai lėvauja, jisai įsivaizduoja, be nieko nepaskirtas, jis vadovauja visai žydų policijai, visi jam paklauso, nes visi jo bijo. Nežino jo santykių su gestapu, kas? Bet žydai jos abi ir žavis, nu va toks žmogus valingai veikiantis, vaikščiantis be žvaigždės, ateinantis kada nori į geto teritoriją, į policininko viršinį ir kuriantis santykius, visiškai improvizuojantis, pragarė kažkoks improvizatorius, menininkas, kuris ima ir daro. Ir sako, jis žydų neišdavinėjo, ne, bet su malonumu gestapo išdavinėjo lietuvius. Ir tai irgi herojiška savybė, ne, ta nekenčiama tauta, kuri mus žudo, štai turi herojų, kuris dirba gestapui, savų neišdavinėja, bet lietuvius išdavinėja. Ne? Ir tuo metu tokie dalykai irgi įmanoma. Ir paskui jį patys sušaudo su šeima, išvežė į Vilnių. Tai vat, čia labai panašu, aš atsiprašau, perklausiu, ta vat situacija, kai, reiškia, kai NKVD, reiškia, nu, kai sovietai okupuoja Lietuvą 40-ais metais, pavyzdžiui, Vilniuje, jie NKVD skyrius ir, reiškia, dalis tų, reiškia, buvusių valstybės saugumo darbuotojų ir informatorių, reiškia, patenka jau į NKVD perėmę juos, reiškia, ir kaip jie elgėsi, lietuviai ir lenkiai, tai lietuviai ir lenkiai kiekvienas stengiasi, reiškia, savų neišduot, o išduot kitus, reiškia, ir agentai, ir etatiniai darbuotojai daro tą patį, nu, reiškia, ta tautinė priešprieša, reiškia, net pasireiškia net tokiom sąlygom, kad aš, gerai, aš tarnauju sovietams, bet aš stengiuosi savų neišduoti, o išduosiu vat kitus, lietuvis išduos lenkos, o lenkas išduos lietuvis, reiškia to. Ne, ta tikrovė nepaprastai sudėtinga, arba liūdėjimas, kad iki 43 metų vasario antros dienos ar pirmos dienos žydų policija vartojo tik lietuvių kalbų. Raštai, dokumentai, įsakymai, viskas lietuviškai. Nekenčiama kalba vartojama yra ir ją kalbama. Kodėl? Nes žydai policininkai, kadangi edukuoti Lietuvos universitetuose ir kariuomeniai, jie tas komandas gerai žino ir žydai jom paklūsta. Nes jeigu tu sakai jidiš kalba, neklausoma, neturi tokio skambesio, neturi tokio įsakmumo. Paradoksalus dalykas, ar ne? Bet į 43 metų jie Lietuvos komandas duoda, kad klausytų. Tai va, tas psichologinis jautrumas visos tos labai sudėtingos tikrovės, na, aš labai labai vertinu šitą šaltinį, kad mes jeigu norim pažinti iš tikrųjų ribiniai situacijai žmonių santykius, bendruomenės ir kaip to laikysenos, kaip jos kūrėsi, garbės supratimas ir išlikti žmogumi toj kritiniai situacijai, čia apie tai labai sudėtingas tekstas, labai drastiškas, bet be jo negalim savęs pažinti. Ir aš manau, kad edukacinė prasme irgi labai svarbu. Tokie tekstai neturi būti nutylimi, neturi būti mūsų išbraukiami. Mes šiemet sukilimui neskyrėm tiek dėmesio edukacinė prasme, daugiau buvo nutylėkim, geriau nutylėkim. Bet visi tie krūviniai įvykiai verti mūsų labai rimtos analizės, laikysenos, mūsų politikų laikysenos. Tekstai visi, kad būtų, kad mes galėtume juos nagrinėti, ir bjaurius tekstus, kvailus tekstus, bet jie visi turi būti mūsų matoviški. Labai labai ačiū, Dario, šitie Petkūnas tas lietuvis buvo. Taip, labai įdomus karininkas. Ten, kur jam buvo prisakyta perteikti neapykantos visą laikyseną, tokią nuostatą žydų atžvilgių kitiems sargybiniams lietuviams. Ir jisai nuo to susilaikydavo, jis filtruodavo tą komandą, kurią gaudavo iš
iš savo vokiškosios pavardės. Tai aš labai dėkuoju Aleksandrui už savo motyvus, už savo versijos ir informaciją visą pateiktą. Labai labai dėkuoju Dariui už šitą vaizdą, kaip jis pateikė, kaip formavosi mąstymas tautos kategorijom, tokiam apibendrintom, kaip lietuvių žydšaudžio, kaip žydo bolševiko ir kaip tai yra pragaištinga. Ir manau, kad į šitą dar mums reikia labai labai gilintis, norint iš tikrųjų dabartinės priešpriešas suprasti ir suprasti, kaip tos ribinėse situacijose jos atsirado ir kad jos iki dabar gyvuoja, bet jos iš esmės atsirado labai, labai ekstremaliomis sąlygomis. Ir galbūt suprantamas tas jų mechanizmas, bet jisai negali tęstis iki šiol. Dabar mes esam visiškai kitose aplinkybėse ir mums tiesiog neleistina, kaip Homo sapiens, tada nešioti šitos stereotipus. O tam, kad mes juos išgyvendintumėm, jie turi būti išlukštenti, tekstai perskaityti, viskas apmastyta ir išsiaiškinta. Ir su tiesa visada lengviau turbūt gyventi. Aš mačiau keliant ranką, tai ar bus pabaigoj. Nu gerai, tada padarom trumpą, jeigu trumpas klausimas dabar, nes mes turim tarėti prie antros temos, kurios visos siejas. Iš tiesų, kaip jūs galvojate, ar jums dabar? Kadangi su to, ką kalbėjo, tiesiog jis susiję, tai nu, tiesiog trumpai, gerai? Dabar trumpai, ar? Gerai. Apie šitą stygą. Nu tai aš norėjau kalbėti. Ta Liudvigsburgo archyva, kurią Kaunas dar byla, tai aš ten sėdėjau pusę metų, dirbau, skaičiau, žodžiu. Apie 13 tūkstančių puslapį iš 20 tik spėjau, bet kelias tūkstančių persvežiau. Tai esmė ta, kad man atrodo, kad tais mes nesirėmėme, na, sakykim, tų rankraščių tyrinėjimų ar dokumentų tyrinėjimų ir vat leidžiam knygas kartais. Tas pats ir Kaso Šalkovskio leidimui šiek tiek būdinga, kad labai gerą padarė publikaciją, bet nu, vat, Kauno geto policijos fondo dokumentų nepanaudojo beveik įvadą rašydami. Tai yra aplinkos, iš kur paimtas šita kronika. Net nenurodytas, sakant, adreso. Nu taip, kitoje knygoje nurodyta, bet lygiai taip pat yra. Ta prasme, dokumentas ištrauktas iš viso korpuso Kauno geto žydų policijos dokumentų ir leidžiamas be to dokumentinės aplinkos. Nu, vat, sako Arūnas, kad ta, mums gerai žinoma, ta, ne, bet ten vis tiek dauguma dokumentų yra jidiš ir mažai istorikai mūsų skaito jidiš, bet dabar turime žydų muziejuje puikių istorikų jaunų, kurie skaito ir gali nu, būti panaudoti va, tokiais atvejais. Ir pavyzdžiui, dabar yra du leidimai, bet nei vienas iš jų nemini trečio leidimo, taip, kurį dalė Ofer padarė Jadvašemė. Ir va šiandien yra trys specialistai, Kauno geto mažiausiai, šiuo metu viena išvažiavusi profesorė, taip, Polingalai dirba ir labai yra, bet iš principo yra, nu, 3, 4, 5 žmonės ir vienos iš jų yra leidimas ir, nu, nei vienas iš tų nemini šito leidimo. Anas irgi yra vertimas iš jidiš kalbos į hebrajų kalbą, knyga yra Vilniaus universiteto bibliotekoje. Ir nu, Kaso dar tuo metu, kai leido, dar nebuvo tos knygos, bet dabar jau leidžiant į lietuvių kalbą, nu, kažkokiu būdu galima būtų remtis. Ir ką reikia daryti? Mes turime originalą pas save archyve, o darome nu, kažkokias va, tokias keistas ekvilibristikas. Tai va, mano toks komentaras, kad iš tikrųjų turim atsižvelgti, kad nu, situacija keičiasi taip, kaip kas nors kažkada buvo prieš 20 metų ar 30 specialistas, tai dabar būna naujų specialistų, juos kreipusis. Ar tavo vyrė gyvenus, ar čia pat vietoje žydų muziejuje galima viską sužinoti daug daugiau, negu tais aplinkyviais kažkur nežinėjant. Tai čia žodžiu, ir ne tik apie save kalbų, bet ir apie jaunesnius kolegas. Labai ačiū. Perspektyvos nėra tokios blogos dar praplėsti žinojimą. Na, dabar noriu tada kreiptis į Arūną, kuris čia dabar tam tikrą vojažą, kaip suprantu, atlieka po Lietuvą. Vakar jisai buvo Šiauliuose, Laisvės galerijoje, tikiuosi, pristatė savo leidimą, tikiuosi, viskas praėjo labai įdomiai ir jisai jau beveik yra paruošęs tokią kalbą programą. Ne, aš tiesiog, kaip žinot, holokausto pradžios, nu, 80-asis metais, šis metais yra tokia akcija, tarptautinės komisijos organizuojama atminties kelias. Ir, reiškia, esmė tos akcijos yra, kad išrinkta 20 ar 30 miestų ir kiekviename mieste
eiseną į žudynių vietą ir kartais mane irgi pakviečia, kai galiu dalyvauti, tai sudalyvauju kartu ir šitos knygos, kurią išleido komisija Holokaustas Lietuvos provincijoje 1941 metais, tai ir kartu būna ir knygos pristatymas, tai gal keliuose tokiuose renginiuose teko dalyvauti, vakar tik Šiauliuose buvo. Tai jeigu trumpai apie šitą knygą, tai jos rašymo istorija labai ilga, ji prasidėjo gal prieš 20, gal prieš 20 kelis metus, tada kai tarptautinė komisija mane kaip istoriko, kaip eksperto paprašė parengti darbą tokį apie Holokaustą Lietuvos provincijoje, ir tuomet aš parengiau apie 6 apskritis. Tai yra tik tai nedidelė, palyginus nedidelė dalis visos Lietuvos, kadangi vokiečių okupacijos metais Lietuva reiškia buvo keitėsi, apskričių skaičius buvo 21, paskui 42 prijungė iš Baltarusijos dvi apskritis, Ašmenos ir Svirių pasidarė 23. Tai jeigu kalbant apie knygos pavadinimą, tai provincija, aš tą provinciją suprantu, reiškia būtent Lietuvos apskritis ir valsčius be 4 didžiųjų miestų. Tuomet 4 miestai turėjo didžiųjų miestų statusą, tai Kaunas, Vilnius, Šiauliai ir Panevėžys. Tai apie tuos miestus, sakykime, aš esu rašęs, išleidęs nedidelės knygelės apie atskirus getus, tai provincija būtent apskritis ir valsčiai. O, reiškia, apskričių buvo 21, 22, kai kitos skaičius, o valsčių buvo turbūt daugiau kaip 200, o jeigu kalbėt apie masinių žudynių vietas, tai Lietuvoje jų buvo nemažiau 220. Tai reiškia, knygos struktūra galbūt primena daugiau tokį enciklopedinį žinyną, tiesiog einama apskritis, abecėlės tvarka ir apskritise įmami valsčiai, apie kuriuos aš surinkau informacijos, kurie apie žudynės, apie žydų persekėjimus, tose konkrečiose vietovėse, tai sakykime, iš tų 220 vietų, tai man pavyko rasti daugiau ar mažiau, apie vienus valsčius daug, apie kitus mažai, informacijos beveik apie 150 vietovių. Na ir struktūra tokia, kad apibūdinamas, aprašydamas konkrečią vietovę, pridedu trumpą informaciją, kad nuo kada atsirado žydų bendruomenė, tam konkrečiai miestelį, kaip jį kito demografiškai, koks gyventojų skaičius buvo, pavyzdžiui, 1897-ais, tai buvo pirmasis Rusijos imperijos gyventojų surašymas, tada buvo gana tikslus duomenys, pirmą kartą, reiškia, apie gyventojus visoje Rusijos imperijoje, taip pat ir, reiškia, Lietuvos teritorija, Vilniaus ir Kauno, daugiau ir nebuvo, ir buvo Vilniaus krašte, dar irgi buvo 1930 iki 41 gruodžio 1 dienos, faktiškai visi Lietuvos valsčiuose ir apskrityse ir valsčiuose gyvenę žydai, visos žydų bendruomenės buvo sunaikintos visiškai, ir mano paskaičiavimais išsigelbėjo, arba buvo išgelbėti net daugiau kaip 3-5% provincijoje gyvenusių Lietuvos žydų. Vienas, kad ar buvo kažkokių apraiškų lietuviško pasipriešinimo? Bet ką aš, ar šitą turėjo Konuchovskį pamenį? Ir šitą, bet ir dar buvo anksčiau dar viena planesnė. Lithuanians slaughter of the Jews. Jo, čia. Gyvenu toksai nevienas suimtas vidinas. Ir aš dar neatsakiau mano pirmą klausimą. Ar buvo kažkokio praaiškų per lietuvį? Ne, buvo, žinoma, buvo apie gelbėtojų, vis tik tai nemažai gelbėtojų, žinom, kad 900 virš yra pasaulio tautų teisuolių, tai čia jau tie, kurie oficialiai. Gelbėtojų, iš administracijos. Iš administracijos tai šiek tiek, nebūtų. Iš administracijos labai nedaug, iš tikrųjų, tai daugiausia vis tik tai buvo tokių jau ryškesnių atvejų, būtent kunigai kartais pasmerdavo, bet tokių aišku atvejų nedaug buvo, bet kartais kunigai per pamokslus viešai pasmerdavo tuos, kurie dalyvavo žydų žudynėse, pavyzdžiui, toks buvo Gylys iš Varėnos klebonas, kuris viešai per pamokslą smerkė tuos, kurie dalyvavo žudynėse.
bet iš administracijos tai tokių ryškių pavyzdžių aš negaliu. Nu, arba iš liaudės, aš kodėl klausiu, dėl to, kad mano mama iš Žemaitijos prie Kretingos, tarp Kretingos ir Palangos, vienai pasakojo istoriją, kad kai prasidėjo masinės žudynės, tai liaudis pradėjo bruzdėti, žmonės buvo nepatenkinti. Ir vokiečiai tada kaip tai sunerimo išsigando ir nustojo tam miškelį šaudyti, kurį dabar pamiršau biškį pavadinimą, bet pradėjo naktį žydų kapinėse kastuvėliais, kad būtų tylu. Reiškia. Ir dar mano giminaitį, vieną senelį, brolį, jisai buvo toksai girtuoklis, mušeika, ir buvo paėmę į daboklę tuo metu už kažkokias muštynės. Ir jį tada iš daboklės atvedė į tas kapines, tiesiog kasti duobių. Ten darbavosi kitai, buvo karaišiai ir taip toliau. Ir jie su kažkokiu draugu susirodė, esi ženklais, pritrenkė kastuvų tos sargybinius, šoko į upelį ir pabėgo pas mano senelį ir slėpėsi ilgai. Ir slėpėsi. Kretingoje. Nubėgo ten į Rubežius. Ir iš pradžių labai slėpėsi, paskui pamatė, kad jų niekas neieško, pradėjo gerti samagoną, tada dainuoti, visi išgirdo. O kitas su jo buvęs bendras, tai jisai buvo kažką tai mirtinai nudobęs, paskui jį vilkosi byla didesnė. Tai tada jau, kai jau jie naktim dainuoja ir visi girdė, kad kas čia yra, tai jau atsiuntė kažkas tos policininkus juos suimti. Ir tada atėjo pas mano senelį ir tas mano dėdė Nikolins, kaip tik gulėjo prisigėręs mėgoja ir reikia suimti, o jisai guli. Tada senelis pradėjo kraut stalą ten, dešras ir viską vaišinti tos. Ir pasiuntė sūnų vyriausiai įspėti, kad tas, su kurio pabėgo, kad tas iš savo tėvų dingtų kažkur. Tai tas nubėgo, tai įspėjo, tas pabėgo. O tą Nikodimą suderėjo už kažkiek tai tenais samagono lašinį, kad jį paleis. Pasidėjo prie stalo, tas išsimiegojo, prižadino ir sako, gal jau dabar reikės eiti, bet gal tu nori, sako, nu, gamtinius reikalus už kloną atlikti. Tas nuėjo už kloną, žiūrė, niekas nesakė ir į krūmus ir jisai pabėgo. Nu, tai va, bet tasa, čia tik tai šiaip jumorui. Bet man įdomu, kad kaip reiškėsi tas, ką mama sakė, kad žmonės pradėjo burbėti, buvo nepatenkinti ir perėjo nuo to šaudimo garsaus su kastuvėliais darė. Nu, ten Kretingoje tokia buvo iš tikrųjų specifika ir ten, sakykime, ten iš tikrųjų va, toks buvo saugumo policijos viršininkas Pranas Jėkys. Jis labai toks irgi buvo žiaurus ir su savo kailiais ten pagalbiniais darbuotojais reiškia siautėjo ir ant tiek siautėjo, kad jau reiškia lietuviai pasipiktino, nes buvo daug sušaudyta ir užmušta ne tik žydų, bet ir lietuvių reiškia ten ta jau kompanija jakia buvo taip įsisiautėjus, kad reiškia net jau vietinė, nu, ta prasme, buvo skundai į Kauną ir tą jakį jau atšaukė iš Kretingos, nes jis jau ten buvo per daug prisidirbęs ir kaip sakoma, nu, tiesiog vyko tam tikras jau banditizmas, o ne kažkokius tai, kažkokie sistemingi veiksmai, sakykime, tai toks yra, nu, tokių panašių atvejų buvo, bet Kretinga va čia yra specifika, kad čia ne tik, kad buvo, reiškia, šitą kelios akcijos žudynių, bet čia buvo dar ir kapinės užmušinėjami žmonės, kas kastuvus ar kažkokiais trūvus domys kažkokiais. Arūnai, Zenonas Blynas dienoraštį mini, kad kai kurios žudynės vykdavo viešai kviečiant publiką žiūrėti. Ar buvo pat atras tokių faktų? Šiaip tai nelabai tai panašu, nes vis tiek buvo dažnai, reiškia, atokesnėse vietovėse, už kelių kilometrų dažniausiai nuo miestelio, ar miškuose, ar krūmuose, ar kažkokiose atokesnėse vietose, reiškia, kad, nu, vis tiek tai, arba, na, ne, daugiau pavakarė, kartais į nakties metu, kad, reiškia, kad buvo vis tik tai stengiamasi, kad žmonės nematytų.
Bet Blyno yra tokia makabriška istorija, kai vietos vadovybė kviečia žmonės stebėti ir visus ištinka, iš pradžių eina visi žiūrėti smalsiai, o paskui visus ištinka isterija. Pradeda klykti moteris, bet tai, kad moteris eina žiūrėti žudynių, paskui klykia, ar tai yra irgi pasakojimas mitas tam tikras, nes pats Blynas nemato, bet savo dienoraštį jis tą makabrišką situaciją aprašinėja. Eina ar įdėtis žiūrėti su vaikais ir vaikus vedasi ir paskui pradeda isteriškai klykti ir bėgti. Na, aš nelabai tikėčiau, ne? Čia vienintelis lietuvių garažas, kur jau čia miesto centre vidury dienos ten buvo. Ten rytų aukštaitijos. Pavyzdžiui, Kaune, kad ir 7 forte, kai buvo, nu, vis tiek 7 fortas, kaip nu, galima sakyti, miesto ribose ir ten daug žmonių irgi matė tuos šaudimus iš toliau, bet matė, kaip buvo šaudomi 7 forte. Net vieną man pasakojo, vieną anglų kalbą, man aspirantūroje vieną dėstytoją, jį pati kaunietė, jos pavardė, kaip prisimenu, Saboninė, lengva prisimenė tokią pavardę, jį pasakojo, kaip jį pati, būdamas vaikas, matė, kaip buvo šaunami iš žydai 7 forte. Ir jie kaip pasakius, jos tokiu pasakojimas jie, kaip ir matė, bet tai jai nesukėlė kažkokio siaubo. Nu kažkas tai, vat, lyg kažkokį filmą žiūrėtum iš to dėlėčių. Vat tas, gal čia vaikas jis dar nesuvokė tų dalykų, bet žmonės. Rumčiškių yra... Bet mačiusių buvo, be abejo. Rumčiškių berniukas dar ko gero gyvas, toksai savanoris uniformą Rumčiškių istoriją išleidęs. Mes turim jo knygą, tai... ir Rumšiškių kilmės žydai, kurie tam rūpinasi tokį projektų, mes jį suradom ir aš vertėjavau interviu su jo darom. Ir jisai pasakojo, kad turėjo žydą klasės draugą, su kuriuo sėdėjo mokykloje. Ir paskui staiga jisai ganė karvės netoli tam to muziejaus, kur yra masinė kapelė, ten kalvelės ir pamatė, kaip ir tą klausioką ir visus atvedė. Ir pradėjo šaudyti ir jisai krito į žolę, nes jis kažkur į tą pusę buvo, jį galėjo pataikyti. Tai jisai žolėje gulėdamas irgi visą tą stebėjus dar jis negėdėjau, kad būtų miręs, bent prieš porą metų, tai tikrai, bet jau metų. Kada šaudydavo provinciją, taigi visose bylose pažiūrėkite, tie baltaraiščiai, tai ką, kada jūs tardytojas, tai sako, aš nešaudžiau, aš sargybui buvau. Jį visada apsukdavo vietovę, kai kelią nepraleisdavo, žmonės tada jau mažai arba vežimas sustabdydavo šaudymo metu, apsukdavo vietovę tam, kad jeigu žydas bėgs, galima būtų nušaudyti, taip, jeigu pabėgs. Tai visuomet vietovė apsukdavo, jį ten jau neleidavo žmonės, bet aprašoma tai, kad ten berniukas įlipa į medį ir žiūri, bakūram labai įdomu, įlipa į medį, žiūri ir mato, bet jeigu jau sargybiniai pamato, nuvėja, jos nuvėja. Vieninteliai, kurie matydavo, tie, kurie kazavo duodės, jie senai 100-200 metrų už krūmus palikdavo, bet kas norėdavo prieidimą, pažiūrėdavo kaip šaudo. Nu, jie paskui užkasti. Molėtuose, kai ten sako, langus lietuje visiems užsitraukti. Jo, ir Molėtuose, merkiniai ten, pavyzdžiui, kai vedė, liepė visi įsakymas policijos visiems, reiškia, gyventojams miestelio uždengti, reiškia, langus. Su Vaidotas Žukas, kuris, na, taip, mitologizavo arba iškėlė tokį mąstytoją, kaip jis vadino, Justiną Mikutį, tai yra aprašęs, kad tas Minkutis, tai gal irgi Kretingoje, kad jisai surikiuotų žydus, paruoštus varyt šaudymui, jisai įsimaišė ir žygiavo kartu. Ir tada tie policininkai sakė, eik tu iš čia, žinai, ką tu čia išdarinėjai, ten pradėjo varytis, kažkaip dar protestavęs. Ir paskui Vaidotas čia pasakė, sako, nu ir ką tu paskui darėjai, išėjai vis dėlto, jisai sako, nu išėjau. Aš į jį taip pasižiūrėjau, tai viskas, ką jis galėjo padaryti. Tai turbūt, nežinau, dabar turėtume pereiti prie tos baigiamosios turbūt dalies, kuri susilydo su klausimais. Ir kaip aš mėginau formuluoti, kad mes truputėlį pamąstykim apie recepciją.